Zip FM. Kai ateina svečiai, visada būna gerai. Radistų vakaro svečias. Štai mes jau visi Zip FM studijoje, Norbė šalia, užsidėk ausinės. Buvai čia turbūt senais laikais. Nusimk ausinės. Užsidėk ausinės, nusimauk kelnes. Norbė ką tik nusiėmė kelnes, tarp kitko, ir parodė savo seksualią tatuiruotę. Jis tatuiravęs yra savo merginos vardą. Labai džiugu tai matyti, Martynas parašyta. Seniai jūs kartu? Ne, va tas ir biškai kvailiausia, kad nesenai ir dabar jėsų gal kažkas žino, kad nebrangiai šalina. Klausyk, Norbė, iš socialinės erdvės mes tik tave matom, daug keliauji, visokių iššūkių patiri ir šiandien pasikalbėkim, kasgi pasikeitė per tą laiką. Seniau būdavai žinomas tik tai kaip sporto. Drifteris, dabar žiūriu, plečiasi tavo veikla, daugiau pažįsti žmonių ir keliauji po pasaulį. Iš kur tiek pinigų tokius prabangius automobilius daužyti, mano pirmas klausimas tau. Iš reklamų, manau dabar. Užsidirbi pats? Da, dabar pradėjau dirbti, nes supratau, kad nėra sunku uždirbti. O kiek skauda širdį daužyti? Ar tai supranti, tai kaip verslą ir investiciją? Ne, bet aš neatsimenu dabar, kad būčiau kažką sudaužęs iš tikrųjų. Aš mačiau kažkokį į kampą, kur tipo mašinas su BMW. Ne, aš dabar kiemė kažkokį baltą probraukiau BMW, bet... Man ten pigus, nebejok. Ai, ten pigus. Tada tai va, tai jis nėra pigus. Svarbu salotinio BMW neprabrauk. Kas kieno čia? Ten tokio. Ne, pažįsti. Ne, tai kas sudūšta, tas nėra brangus, žinai, metalas, atsitiesina. Čia požiūrė, čia viskas galvoj, rol. Viskas galvoj ir kasko. Gerai. Tai kalbant apie mašinas, vis dar įklimpęs mašinose, ar dabar kažką kito naujo ir įdomesnio darai? Ir įklimpęs, ir vis kitą dar aplink darau. Nes, tarkim, net šiandien aš jau galvojau, kad gal ir jums reikės sakyti, kad sorry, nespėjau, nes kaip tik mašiną vieną bandėm programuoti kompiuterį truputį. Nes naujo įsidėjau ir galę kelt, buvo jau prieš tai viskas padaryta ir šiandien naujo kompą įsidėjau ir dar darėm ir iki galo nespėjau. Koks čia automobilis? BMW senas, trečios klasės, visi kaip kregždė žino. Mm. Tai turiu ten tokį dizelį pasidaręs pagaliau po daug metų. Manau, gal kai ir prieš jūs pirmą kartą buvau, aš jau turėjau tą mašiną. Man atrodo, tu kažkaip pasakai. Tai va, pagaliau jin dabar važiuoja. O, daug metų reikėjo, kad užsikurta. 9 metų sunkiausia visada. Klausyk, tai socialiniam gyvenime, tam socialiniam tinkle verda tavo visokie iššūkiai ir su kolegom darbai. Tai ką dabar tokio įdomiausio darai, kas tave veža ir ties kuom gyveni? Įdomiausia iš tikrųjų, dabar darau viską, kas įmanoma. Gauni kažkokią reklamą, darai reklamą, gauni kažką pafilmuoti, dar paini pafilmuoti. O tu pats ir filmuoji, ir montuoji, ne? Taip, taip, bet būna kartais, kad ir mane tenka kažkam pafilmuoti, aš tai kažkaip visko, nepaleidžiu nieko iš rankų. Viskam sakai yes. Tas aišku nėra lengva, nes, žinai, kai visi žino, visur negali būti geriausias, bet kartais sunku apsispręsti, iš tikrųjų, dabar atrodo viską jau turi, ką norėjai kažkada turėti, ir kai viską tą pasiki, tada sunku apspręsti, iš tikrųjų, kurią linkmę toliau judėti. Tai dabar toks etapas gyvenimo, kad viskas stengiasi gerai daryti ir sugalvoti, ką reiktų būtent ties kuo vienu apsistoti. O kas yra viską norėjai turėti? Gali papasakyti, pavyzdžiui, mano draugas kaimynas, tai jisai, jo svajonė buvo turėti teistumą ir paskolą, tai jisai, vat, jos tos dalykus dabar ir turi. O pas te, kokios buvo svajonės? Kad tu sakai, esi gyvendinai? Ne, tokios gal paprastas iš pradžių buvo, net pačioj mokyklai iš pradžių sugalvojau, skauva, mane rodys per televizorių. A. Tokį sugalvoju, tai atrodo... Net fonas nutylo, mane rodys per telių. Ir tarkim, aš ten jau 18 per TV6 per adrenaliną turėjau savo rubriką. Ten 2 sezonus net, kas yra gan... Dabar atrodo... Kaip laidai, 2 sezonai iš vis yra rimta, aš to pasakysiu. Tai atrodo dabar toks simple, nes jau tas įvyko ir čia sužinai, kad nėra tas ir tikro sunku, bet tada, kai esi jaunas, dar pagalvoju, kad čia visai sudėtinga. Po to, tarkim, sugalvoju, noriu būti lenktynininkas, jau va, už poros metų važiuoju į trasoj lenktynis. Ir laimė. Jo, tai va, tą supranti, kad gyvenime viskas gana paprasta, štai yra, ką sugalvoji, tą gali gyventi. Bet tai daug reikėjo tau pastangų, ar kažkaip viskas taip easy gaunasi tau? Čia labai toks abstraktus dalykas, aš pats jaučiuosi, kad kaip ir easy man. Nes kažkaip susitelkite su tuo, viską paukoji tam ir tada bet gaunasi. Kiek reikia laiko paukoti, tarkim, vat nori būti lenktynikas, bet gal prieš tai tu jau domėjaisi tom mašinom, žinai, ir panašiai. Tai nebuvo taip, kad nauja veikla iš karto, aš čia per mėnesį bam ir jau kitą mėnesį varau lenktynės, taip tai nepasidaro. Visur yra kažkokia patirtis, tarkim, ir aš niekad irgi nebūčiau pagalvos, kad mane į Zip FM studiją kvies ir
Ir, jau, ir aš dar galėsiu galvoti, kad aš ten buvo kažko užsiemęs, gal negalėsiu atvykti, nes nespėjau. Taip. Ten prieš tai būčiau aš pats siūlis, kad tik mane pakvieskit, tik pakalbinkit. O dabar turėjai atsisakyti milijoninių kontraktų, kad tik tai čia pataikyti, ne? Taip, kad bet jums irgi kažkokios reklamos reikia, tai nėra sunku. Nu jo, žinai, mes čia 10 metų radijai negalim išlysti, tu pats supranti, žinai, bet tavo pagalbos mes čia niekaip. Trumpa pertrauka pas mūsų svečiuose Norbe, jeigu norite užduoti klausimų, jau Facebook'e yra nuotrauka. Ar palinkėjimus gražius jam pasakyti, ar pinigų duoti, tai ja. Viskas Facebook'e. Paprastai gražiai. Tai aišku. Pusė 8 vakarop čia pas mūsų svečiuose Norbe. Norbe Films, ar ne? Taip reikia sakyti. Kaip kas nors sakydo Norbe, koks Norbe Films? A, šitas. Tada viskas. Ne, kaip ir Norbi, visi irgi, manau, žino. Nedaug Norbi. Kiek jau... Nu, ble, mano geriausias draugas Norbertas, pavyzdžiui, žinai. Na, žiūrėjau Instagram. O Norbi kaip public tokiai figūrai, kiek jau metų yra? Nuo kada tu pradėjai, galima sakyti, pildyti svajonės ir tapti žinomu? Aš sunku pasakyti, kada tapau žinomu, nes, žinai, čia turbūt ir dabar ne visada gali laikyti savo jau žinomu. Na, socialiniai ir dviejai ten tarp jaunimo, aš manau, kad tikrai tu esi vienas žinomiausių. Na taip, taip. Tai aš atsimenu, kad YouTube'o bent jau savo Norbe Films, man atrodo, susikūrė 2011 metais. Aha. Nes aš tiesiog nusipirkau fotiką, tada galvoju, reikia jį kažkaip išbandyti, reikia kažką nufilmavau, tada galvoju, čia reiktų kažkokį turbūt pavadinimą, taip grinai vieną dieną sėčiau, kaip Norbe Films. Viskas sukūrų, tai va, tai gan senokai, gan senokai. Aš atsimenu mūsų susitikimą, tu tada ir filmavai Driftą. Nema. Kažkokį. Jo, Driftą mes su Jankevičiu važiavom, Kauno kačiadiniai, tu ten filmavais. Jo, senokai buvo. Tai aš kažkaip buvo, kad tu esi labai šustras operatorius ir montuotojas. Paskui tu, vat, pasirodo, kad... Ne toks šustras. Ne, aš pamačiau, kad nėra ką filmuoti, tai reikėjo pačiam. Supratau. O klausyk, papasakau truputėlį, labai tu čia mums įdomiai pasakojai dabar apie savo kelionę iš Vilniaus, ar ne? Koks buvo galutinis taškas? Galutinio taško iš tikrųjų ir nebuvo. Tiesiog važiavo tolin ir tolin. Jo, planas į truputį kitą žemyną nusikelti, čia apie Afriką, man atrodo, ar ne? Taip. Jo, tai iš tikrųjų iš vis jokinga, kad šiaip visada žiemą mėgstu išvažiuoti kur šilta. Ir taip iš čia, kad planavom, bet nors realiai niekur neplanavom, nes dažniausiai kai planuoji, niekur neišvažiuoji, nes atidėlioji planus ir kažkaip taip gavosi, kad vienas toks pažįstamas sako, važiuom čia va į Afriką, planavau ilgai tą kelionę, gal irgi nori, nes kai reikia važiuoti, jų tą kompaniją kažkas nebegali važiuoti. Atkrito, ne? Jo, ir ten buvo, nežinau, gal 5 dienas nuspręsti. Nu ir okei, važiuom. Kas važiavo dar? Važiavo, iš tikrųjų, kaip visa kompanija 5 žmonių, tai va, Vaidotas Grincevičius, ką gerai pažįstu, tada tas vienas draugas, kuris pasiūlė, kurį vieną kartą sumatęs gyvenime, ir 2 žmonės, kuris vis nepažįstu. Čia jo draugai buvo, ne? Jo, jo. Klausyk, o tai jūs važiavot su 2 mašinom tam, kad patogiau būtų, ne? Tai miegodot mašinai? Ne, iš tikrųjų, ne dėl to, nes buvo pirminis planas, tai jeigu viena mašina sugenda ir negalėjo pataisyti, išmeti ir su viena toliau važiuoja 5. Va tai va. Šiaip palapinės turėjom, visą laiką palapinės gyvenom. Nebuvo šiaip šilta, ką aš galiu pasakyti. Naktį, pavyzdžiui, Maroke +4. Tikėjais, kad persikelsi Maroką, išsirengsi, išmesi. O tai per kiek įmanom nuvažiuoti iš Lietuvos į Afriką? Manau greit, nes kelias iš tikrųjų labai paprastas dalykas. Iš Ispanijos keltas yra. Kaip į kokią Klaipėdą ten va, į Nidą persikelti. Nu, tai žodžiu, iki Ispanijos ten. Jo, iki Ispanijos. Kokie 3000, gal daugiau, ar ne? Kiek kilometrų yra? Tai kažkas, gal 4, gal 3. Mhm. Bet klausykit, jūs nuvažiavote į vieną pusę ir tada grįžo taip pat? Ne, nuvažiavome į vieną pusę, tai gavosi mums apie 10 tūkstančių kilometrų. Ten bandėm parduoti automobilius. Iš pradžių patys, po to biškį gavom pagalbas iš vietinio vieno tokio lietuvio iš tikrųjų, kuris sutikom irgi iš tikrųjų random, nes jis atsirado kelionės. Metu tai aš, jeigu jo nebūtume sutikę, nežinau, ką ten būtume veikę, nes labai sunku su jais ten susikalbės. O jisai mokėjo jų kalbą? Kalbos gal nemokė, bet jis savo kalbą jos pastatydavo, jie tvarką. Pažinojo tvarką, ne? Jo, tai ko jis toks paslaptingas, senai ten gyvena ir žino 8 visas. Metus jau gyvena. Tai jis, jaunas sakyčiau, bičias? O ką jis ten veikia? Jūsų metų, jūsų nenori žiais. Nu, kiam? O ką jis ten veikia? Ai, sukas. Suka. Pardavinėjo mašinas, ne? Jo, jo, pardavinėjo iš tikrųjų mašinas. Va, mes pardavėm tas mašinas ir dar likom... O kodėl Afrikos senės šiandien nebegali grįžti? Kažkas. Jėgas, jo.
O tai brangiai nupirko? Ne, atrodė, kad ten aukso gausim. Iš vis atrodė, kad Afrikoje jausimės turtingi. Tai Lietuvoje gali turtingesnių jausis. Nes, tarkim, o ką tu sakai, turėdamas omenyje, kad Afrika nėra tokia, kaip mes ją įsivaizduojame? Nes aš irgi įsivaizduoju, kad ten pamatysim... Dykumatė pasą? Dykumų, ne, ir tų vargšų žmonių, tokių, kur ten visi verkia. Badauja, okay. Jo, pasirodo, mes, pavyzdžiui, jo, nesveikinga istorija, kad mes nuvarėm iš pradžių į klubą, apie kurį sakė, čia geras klubas, nu galvom, okay, pasižiūrim. Ir taip, nu kaip išėjom iš namų, taip nuvarėm, nu kas, Afrika. Ir mes net neišlipom iš mašinos, nes visi žiauri gerai buvo apsirengę. Mhm. Žinai, Lietuvoje tu taip gal net nepamatysi prie šokio klubo, kai tipo, ten... Tipo, baltos kelnytės su kantuku, marškinukai. Ne, ne, ten tokie swag iš visų ten klipų, kaip A$AP Rocky, tipo. Jo, tipo, visiškai, ir okei, okay, tą kartą net nelipom, sakom, dar norėsim čia grįžti, nesidarysim gėdas, ir po to visus kartus, kai varim, nebebuvo ten tokio gero tūs, ten turbūt visi kečiausi ten tos valstybės, žinai, žmonės suvažiausiai, o po to kitą, varim į kitą klubą, tai išmetė iš to klubo Afrikoje, nes su kroksis buvau. Tai va, tai va. Afrikoje net su kroksis iš klubo išmeta. Tai va, tai skiriasi truputį, kai įsivaizduoju viską nenuvažiavęs. Tai kiek dienų jūs šia taip klaidžiat? Užtrukom kokį mėnesį su pusę. Wow. Du žmonės išskrido anksčiau prieš naujus, o mes dar va, likom trysą su Vaidotu ir tokiu Binkiu. Jokingu žmogum, dar naujaką ten atšitėm kalėdas. Jokingu visai buvo. Geras, pusantro mėnesį taip keliaut, ar ne? Mhm. Ir filmavot video, ar ne? Aš jo, aš truputį ir pasaveitį ten filmavusi ir padarėm į LNK projektį. Tai visai. Tai su Vaidotu Grincevičium susidraugavęs dabar kaip broliai esi. Tokio kelionė atlaikyti pusantro mėnesio, čia kaip jau kraujo broliai. Taip, su juo nebaisu kažkur keliaut pasitikė, žmogus neverks dėl sąlygų ir nieko. Neverkė, ar ne? Ne, nu, štai, kaime užaugęs, tai aš manau viską yra matęs. Toks mirties lenkščių visą laiką, tai jam Afrika pažįstamas kraštas labai. Nu, pabadaut. Iš tikrųjų, dėl to ir baisu buvo, nes aš jam nekartą sakiau, kad blogai, kad tu mirti nebijai. Nes ten buvo tokiu bedu, kad keturis kartus siūlė, kad mūsų žmuš. Eik tu. Ja, ir ne, Vaidas niekad nebijojo. Tai ką, jis pirmas jis? Eidavo, toks, nuleisdavo galvą, žinai, ir eidavo ne, tarkim. Jis susišaudė su peilis, eidavo, ir ne, kaip tas anekdotas. Ne, tarkim, buvo kažta, ten negali žinoti, ar, pavyzdžiui, žmogus policininkas yra, ar šiaip jis vietinis juodas. Jis atvažiuoja ir to, pavyzdžiui, sako, čia patikrinimus, reikia duokit dokumentus, ir ten naktis, ketvirta nakties. Tu šiais jo nematai, nes juodas. O tai jis uniforma nieko nėra? Ne. Ir ką, Vaidas tiesiog miego palapinė, aš žinu, aš sako, nieko čia nebus, miego. ramių nervų. Atsikelia draugą, nebėra. O dėl to keliavimo, turėjom tokį vieną. Tas, kur pasiūlė keliauti, jis iš tikrųjų turėjo palapinę, bet per tą mėnesį jis kiek buvo, tai niekad nemėgojo palapinę. O kur mėgodavo? Mašiną. Bijojo. Kažkaip, taip. O nebuvo kažkokių, žinai, kaip Afrikos, aš esu toje dikuma, ten kokie nors vilkai, leopardai, drambliai, žinai. Baisiausia buvo vėjas, nes mes, aišku, žinai, važiuoju į tokią kelionę, nusipirki pigiausią palapinę iš parduotuvės. Taip, po porą savaitę. Už 8 litus. Vėjas taip ištampė, kad miegi ir tau į galvą daužo tą palapinę. Tada atsineši akmenų į vidų, bandai įtemtą palapinę, kad aš nedaužyti. Bet baisiausias momentas buvo, kai mes nuo to vėjo ieškojomės kažkokio prieklopčio. Sienos kažkokios, kažkokio netaip pūsti ir radom, bet jau žmonių suversta iš skaldos didelį kalną. Yra akmenis viską ir okei, ten jau miegam, viską pasistatėm ir atrodo taip girdisi, kad atvažiuoja kažkoks buldozeris. Surinkt akmenis. Ir mes dar taip žiauriai pavojingai pasistatėm ir tada šokam naktį žiūrėt, kur čia važiuoja, kad neužverus. O Vaidotas smegoja ar kėlės irgi jau? Bet jo, jis sakė, čia tikrai neatvažiuos. Es toks pesimistas yra, ne, Dimo? Gal daug matės. Daug matės. Gerai, trumpa pertrauka klausimų. Jūs vis dar galite užduoti, mačiau jų yra, mes kitų iš šeimų būtinai skirsim juos Norbei. Svečiuose Norbė ir pats metas gal pereiti prie klausytojų klausimų, jų yra iš tikrųjų nemažai. Kai kurie kartojasi, bet atiduokim duoklę jiems. Andy Lukas klausė, Norba, kada pirmą kartą sėdai už barankos ir kada pirmą kartą padarė avariją, nors ir menkiausia. Okei, okay, tai sėdau už vairo, manau, kokių gal, neatsiminsiu, gal 14, pusbrolis mokino vairuoti, tada atsimenu, kad tikrai ir verkiau, nes niekas ten nesigavo ir jis ten norėjo, kad gaudusi, jau jeigu kažkas gaunasi, jis užtraukė rankinį, tada iš visų sparinį mažas. Dabar, kai pagalvoju, jeigu jis man tik duotų tokį šansą, tai, oi, neliktų to automobilio. Taip, o pirmą kažkokią avariją, tai manau, gal 18-19 su pirmoji savo BMW, aišku. Rimta buvo? Ne, niekam nepakinkiau, aš manau, pats atsitrenkiau į tiltą.
O kaip ta prasė? Nu, važiu, jau kai viskas labai sekasi ir per daug pasitikė savo jėgom, ir tada nori dar šustriau, ir tada taip gaunasi, ir važiuoju, blema, jau man atrodo, čia į bortą kirsiu, okei, okay, į bortą kirtau suratu, tada mašina truputį pašoka ir į tiltą tą... Stulpą. Jo, stulpą sutvirtinimą. Mm. Atsitrenka, tada biškai toks blackout, atrodo, kas čia dabar įvyko, viskas mirga, tada supranti, kad čia gatvėj, čia niekas neklauso, ne? Vis tiek. Ne. Ai, čia senaties terminas vis tiek. 10 metų jau praėjo. Tada galvoju, išlipi visur dalių primėti, tada galvoju, blem, bet čia gatvėj reikia važiuoti, ten ratai išlūžė, viskas išrūžė, užsivedi, važiuoji, pasistatai kažkur mašiną, eini pasitikrinti ar numerių, nesi pametęs, nieko susirinkti dalis. Tada galvoju, ką čia daryti, ar kažkam skambinti, nes esi vienas ketvirtą ryto, ar kažkam skambinti, kad patemtų į garažą, ar bandyti su tokias lūžis važiuoti. Važiuoji pats. Va štai. Drąsiai, bičiuli. Pažintis tavo. Klausyk, klausia Danielius, ar gali parodyti tatu ant šiknos? Šiaip tai gali parodyti Rolandas įdėjo Instagramą. Rolando Instagramą gali pasižiūrėti. Rolandas Mackevičius. Galiu, jo. Gal prieš istoriją papasakok, jūs čia irgi susilažinot su Facebook'o... Nu jo, čia tiesiog galvom tokį challenge, iš tikrųjų... Kažkaip man iš pradžių net neskambėjo, čia kažkaip baisus toks dalykas, galvoju, kiek čia ir tų laikų paprašyti žmonių, kad čia ar paeis, ar nepaeis, ir kažkaip ir nesinorėtų čia pasidaryti, nes vis dėlto ne meistras darys, o va Vaidotas Grincevičius, kaip ten gausis. Bet jis neblogas meistras pasirodo. Neblogas, pasirodo neblogas, kol nepamatau. Nu, ir kiek tu paprašiai laikų? 15 tūkstančių. Ir kiek surinkai? Ai ne, paprašiau 10, man atrodo, tik tūkstančių ir surinkau gal ten 16 tūkstančių. Labai gerai. Tai dar į kažką, į advance, tipo, kažką dar reikės, man atrodo, padaryti. Tai, ne be jų, žandų reikia daryti. Ir ką, kitą dieną, ar kitą savaitę, jūs darėt laivą? Man atrodo, net kitą dieną, jo, kitą dieną iškart nuvarėm. Tiesiog tatu salone. Jo, ir esmė, aš gavau šiaip tatu salone focus pokus ir gavau ten toks Aleksas. Mes jas parodys truputį, va, kaip reikia daryti, bet jis, kadangi pats toks supranta bairus, tai jis ne, nieko nerodė. Man šitoj situacijai labai... Labai jokinga, simboliška, žinant, šiknos daro focus pokus. Žiūrėk, jau taip pirsta. O ranks čia. Focus pokus. Manau, gal tiesiog problema buvo, kad per gilį grūdų. Skaudėjo, ne? Labai skaudžiai, man atrodo... Bet va, turi visą rankovę, tu turi, iš tikrųjų, žinai, ką reiškia ir čia, ir ant alkūnės, koks jausmas ant žando? Kai mes jūs darė, visiškai neskaudėjo. Ne, o kai Vaidotas? O, labai nenoriu prisiminti. Jisai plėšė, ne? Jo, nes man atrodo, kad tiesiog įgrūda tą adatą, kuo geriausiai, ir taip skaudžiai. Ir sako, oi, gerai, sekas, labai lengvai čia tie dažiai skiršti. Ateina pažiūrėti, mes viskai padarė, oi. Gerai, grįžtam prie klausimo, ar nesijauti išaugęs iš drifto, kada debiutas žiedinėse lenktynėse? Ne, manau, iš drifto tai neišaugęs ir gal neišaugs. Vis tiek čia labiausiai patraukia akį toks sportas, visada ten veiksmas tiek žiūrovui, tiek pačiam dalyviui. Tai šiame dalyvausiu čempionate? Jo, bet ne Lietuvoj. Ne Lietuvoj, o kur? Išvažiuoju į Vokietiją. Kitą savaitę reikia išsiimti. Kitas klausimas yra, kaip Vokietija, kada Vokietija papasau. Tai va, iš tikrųjų, planas kitą savaitę išvažiuoti ir išsiviršti sportinę mašiną ir ten važiuoti čempionatą. Parodyti gerą rezultatą, tikiesi, klausyk. Kaip tu žiūrėjai, pavyzdžiui, jų, ar esi bandęs jų trasas? Ne, niekur, dar net ten važiavau tik žiedinės. Šiaip treniruotis Vokietijai, bet trasas daug geresnės, aišku, daug greitesnės, dalyvių panašiai gal sakyčiau. Nu, čia tik suvažiavęs pamatysi turbūt. O bus dar kitų lietuvių, ar čia tu vienintelis toks? Šiaip aš tai manau, kad iš tikrųjų bus, manau sutikti, kurie atvažiuos būtent tik į tas varžybas, ne visam laikui to vakti, nes, pavyzdžiui, buvo, manau, šį savaitgalį varžybas irgi vakti, tai netgi kokie gal 4 lietuvių dalyvavo. Mm-hmm. Ir man atrodo, jo, ir Kestutis Kelpša toks iš Klaipėdos vairuotis 4 vietą dar užima. Tai visai neblogai. Tik klausyk, čia investicija iš savęs realiai, reikia vežti mašiną, pasiruošti viską. Iš tikrųjų, vien vežu į Vokietiją, nes ten brolis dabar išvažiavo visam laikui ir aš visų darbų pats pasidaryti negaliu, tai aš bet kokiu atveju aš jam dar antrą mašiną atvežiu, kurią reikia surinkti Vokietiją ir pato gal atsivežti Lietuvą. Supratau. Kada varžybos prasideda? Jos jau kaip ir prasidėjo, tai tu etapai vos ne, ten gali susirasti kiekvieną savaitgalį, beveik varžybų. Tai aš mėnesio bėgį tikrai... Tai būna kažkoks startinis mokestis, ar ne, sumoki ir gali važiuoti? Ar reikia? Ne, Europai tai susimoki ir gali važiuoti. Tai nereikia įrodyti, kad tu esi tikras tas drifteris, kur tu... Ne, manau Europai, kad ne, bet tarkim yra Lenkijai netgi toks čempionatas, kuriam metinis mokestis 25 tūkstančių eurų driftui, kad važiuotum, tai toks... Ir kiek dalyvių? Daug ten dalyvių, daug. Ten tikrai bus 50-60, kurie visą savo važiuoja. Bet jie gauna, aišku, visą laidą per local televiziją. Ten viskas gražiai padaryti. Tai... Pro, ar ne? Jo. Solidu.
Klausyko, tai Vokietijoje koksai planas tavo yra išvažiavus? Tarsi tiesiog pravažiuoti savo malonumui pasirodyti, ar parodyti kitiems, kad tu gali, ar, pavyzdžiui, kad priimti komandą ir panašiai. Koks tavo toksai stipresnis tikslas, jeigu taip įsivaizduoti? Du tikslai, tai tiesiog, kadangi surinkai mašiną, tai noris su kažkur su juo pasivažinėti. Ir sekantis tikslas, kadangi brolis atsidaręs ten įmonę, irgi kurios tikslas yra nuomot sportinius automobilius, tai tuo pačiu jam reklama bus. Promenis tai, viskas ten vienur sukasi, tai jis man padės dalyvauti kaip prižiūrėtą automobilį, aš jam galėsiu suteikti reklamas. Tai lietuvaičiai, go deal, to the deal. Bigger sport. Geras. Turi draugą tokį Juan Pablo Norbe, ar nuo vaikystės norėjai būti drifteriu ir kasgi atsitiko, kad nepavyko? Ne, tai ne viskas pavyksta iškartgi, reikia stengtis. O kaip čia sako, kad nepavyksta? Tai... Nežinau ką. Matai, kažkoks žinovas yra vienas. Ar pavidolis gal? Ko gero. Netime teisių už chuliganišką vairavimą, niekada nesipraradęs. Sunkus klausimas. Kokias teisės? Kaip ar dabar turi teisės klausimas? Dar vienas irgi, Almantas taip tiesiai klausė. Ar esi bandęs prigėręs driftinti varžybose? Artimas draugas tavo čia? Ne, aš nebandęs, bet jokinga istorija, yra labai jokinga istorija, kad man atrodo 2014 metais Kėdainiuose pats varžybų organizatorius pasakė, kad vairuotojai gali išgerti porą alaus. Tai tipo, jau daugiau negalima, neleisim važiuoti, bet jeigu porą išgers, dar nieko tokio. Tai, yes. Manau, visiškai nesąmonė. Bet duoda prasipūsti, ar stebi, klausyk, kokia vis tiek kontrolė yra? Yra šiaip taisyklės, kad ir turėtų duoti pūst, o gal ir duodavo prieš. Tarkim, būna, jeigu vieną dieną treniruotis, kitą dieną varžybos, porą dienų renginys, tai ryte duoda, kaip kuriam pūst. Bent jau žinau, kad užsienė tai yra, tikrai buvo, kad neleido važiuoti keliam žmonėm, bandėjo. Gerai, startinį susimokė ir no way, sir. No way. Klausyk, jeigu taip klausint, ar brangus yra sportas, pavyzdžiui, tau, kaip padangos, aš įsivaizduoju, pats automobilis, ruoštis šitam, kad ir Vokietijos varžybose. Kiek tau tai atsiema, ar apsimoka ir panašiai? Ar čia toks daugiau, žinai, savęs pateisinimas? Vat man patinka, čia mano hobis ir aš investuosiu ir nesvarbu. Manau, čia didžioji dalis vis to hobi yra. Taip. Turi kitų šaltinių ir čia vargiai, kad iš to uždirbsi ir kažkiek atidirbsi, kažkiek galėti dirbti. Tarkim, mano situacija, kai visas tas mano social tinklas yra irgi su to kažkiek surištas, tai tą automobilį gali dar kitom prasmėm panaudoti, tarkim, kažką pavežiuoti, kažkokį renginį nuvažiuoti, bet pačios varžybos, tai čia gaunasi beveik pačio malonumas. Bet jeigu tavęs paklausčiau, koks yra tavo darbas, tarkim, tavo amžiaus vaikinai, ten baigė studijas, dirba nuo 8 iki 5, uždirba kažkokį tai fiksą, tai tu viską užsidirbi pats iš socialinių tinklų, iš reklamos ir panašiai, ar ne, pats savo esi direktorius? Taip, turiu savo įmonę, viską, atsakingas žmogus. Geras. Buhalteris vasėdė, ne už nugaras. Šiaip buhalterį reikėtų. Padeda išleisti. Nieko, yra pas mus pavyzdžių, kas šiaip nemoka mokesčių pasižiūrėti. Turi dar biškį laiko, kol su jokimas kapstys. Dar jeigu dar negau, dar aš dar per mažai uždirbu. Irgi tiesos yra. Tikrai. Viskas, Norbe, šiandien tavęs mes nebetrukdom. Sėkmės ruošiantis Vokietijai. Tavo linkėjimas, palinkėjimas tave mylintiems, stebintiems ir tie, kurie nori savo lipdukus dėti ant tavo automobilio. Skriskit aukštai, nes jūs galit. Kaip dabar kažkas, žinai, iššoga pro langą. Jūs galit. Parašiuto. Ačiū tau. Ačiū jums. Sėkmės, su pergale grįžk. Ačiū. Čiau. Zip FM.